Labas, Gintarė. Teko paukoti plaukus. Labai gražus plaukus teko. Ir kokia buvo tavo tikroji plaukų spalva? Nu, aš esu tokia blondinė, kaip čia pasakyti. Nu, šviesi, labai šviesi. Ir iš tikrųjų labai buvo keista pamatyti savo veidrodėje tamsiais plaukais, nes niekada tokiais nebuvau. Visą laiką šviesiais, nes nuo prigimties esu šviesi. Tai buvo žiauriai keista ir aš taip užsidengus buvau veidą net... Nu, buvau užsidengus akis ir paskui, kai pamačiau, tai buvo wow. Ar nebuvo ašarų ir panikos? Su tuo mes sutakėm jau pirmadienį, praeitos savaitės pirmadienį, kad turėsim dažytis juodai plaukus. Tai dėl to nieko jau nebuvo ten keisto. Bet iš tikrųjų tai buvo toks šokas, sakyčiau. Toks lengvas. Kiek dar merginų aukojo savo šviesius plaukus ir turėjo dažytis tamsiai? Tai... Mes esam tik dvi blondinės, tai dvi nutamsino, o paskui kitos tokios tamsesnės, tai pas jas nelabai matėsi, bet iš tikrųjų kai kuriom tai netgi labiau tamsesnės tiko, jo, tamsesnės spalva. Gal ir pasiliks prie tamsos plaukų spalvos? Tikėkimės, labai gražiai viena panelė iš tikrųjų atrodė. O pati, norėsi grįžti vėl prie savo senosios plaukų spalvos ir būti blondinė? Taip, ir tikrai nenoriu tamsių plaukų, nu nebent... Kokio šokolado, nebent. Kas taria tokį griežtą žodį, kad va merginos ruošytės dažytis plaukus? Turim labai gerą, bet griežtą vadovę, kuri kaip ir pasako, taip ir bus. Ir mes jokių ginčių negalim kelt. Jokių ne, nenoriu ir kažkas tokio. Jei nenori, prašau, eik iš čia. Viskas turi būti kaip liepia vadovė. Labai šauni vadovė, dėl to mes ją labai mylim. Bet ir paklausot vadovė ir nerodėt balso. Jeigu mes jos neklausytumėm, aš manau, mes nebūtumėm iki tiek dėjėje. Mes visą laiką klausėm jos patarimų, dėl to mus visą laiką ir gyrė komisija. Tu. Tikiuosi, taip ir toliau bus. Paskutinis klausimas, kas laimės chorų karus? Mes. Labas, Silvija. Teko paukoti savo tikrąją plaukų spalvą. Labai aš dėl to išsigandusiu, esu, kad neatsiplauks. Kokios spalvos buvo tavo plaukai? Peroksidiniai. Ar buvai tikra peroksidinė blondinė? Na, kitaip. Man labai patinka peroksidiniai. Aš gražiai atrodau su jais. Ar dabar patinka tamsus plaukai? Žinokit, jeigu būtų juodi visi, tai gal ir patiktų, bet dabar taip biškiai atrodau kaip papūga, nežinau kaip čia, kaip ir pasakyti. Iš tikrųjų, tai visai nieko. Labai, labai gerai keisti įvaizdį. Kokia reakcija buvo, kai išvydai savo veidrodyje? Buvo. Baisu buvo iš tikrųjų. Aš labai bijau, kad neatsiplaus, tikrai. Nežinau, verksiu. O ką darysi tada vadovai, kuri liepia dažyti plaukus? Nieko nedarysiu, atleisiu, čia taip reikia, žinokit. Ką daryti tada? Nusidažysiu visai judai. Ne, manau, kad tikrai netiktų, nes, nežinau, pripratus su peroksidu vaikščio, tai galvos tai. O dabar kokią nors blondinišką anekdotą galėtum papasakoti apie blondinės? Šovė blondinė į dangų ir nepataikė. Tai vieta nenormali. Ką jūs sakėte?